Sveiki visi Vilnelis Rait kanalo žiūrovai, šiandien šiek tiek kitaip, tai nežinau kaip čia gausiu su garsu, pasistengsiu, kad puikiai mane girdėtume. Taigi, turi motociklą Yamaha MT-07. Daugelio svajonių motociklas, daugelio pirmas motociklas, daugelio esamas motociklas. Ir iš tikrųjų tai yra, sakyčiau, savo klasėje tai yra pats geriausias motociklas. Du cilindrai, 55 kW, 68 Nm. Tai pagal specifikacijas, tai galbūt nėra labai galingas, labai kažkoks, tai sakykim, ten įspūdingas motociklas ant popieriaus. Bet kai atsisėdi, kai pradedi važiuoti, labai greitai pakeiti nuomonę. Iš tikrųjų, su daug motociklų suvažinėjęs, bandęs, turėjęs ir kiekvieną kartą, kai užlipo ant Yamahos, būtent MT-07, šito trituko, pasijaučiu, kaip vaikas gavęs saldainį. Lengvas, 180 kg, manevringas. Puikiai stabdo, puikiai bėgėjasi, tiesiog tai yra motociklas, ne šiaip yra motociklas, kuriuo moko vairuoti, kuris yra mokyklose, tai kad yra labai universalus, gali pradėti su juo važinėti, gali išmokęs su juo važinėti, tai nebus vieno sezono motociklas, jeigu, sakykime, nekeisi motociklo tipo. Tai iš tikrųjų, man galbūt jisai, negalbūt, o iš tikrųjų man jis yra pirmasis, aš tas biškai ant jo jaučiuosi, sakykime, kaip ant išauktinio dviračio. Nes, nu, patys matot, koks mano ūgis, aš ant to motociklo atsisėdu, tai, nu, toksai. Bet iš principo, pasėdėsina, ta vairo padėtis, viskas yra labai smagu, labai, labai patogu ir šitą dalyką aš jums papasakysiu, kai važiuos. Konkretus motociklas yra standartas, nieko čia labai daug nėra pridaryti, yra uždėtas papildomas priekinis stikliukas, stabdžių sankabos reguliuojamos rankinėlės ir kas dar. Ir galinis mažas numerio laikiklis bei pakeisti posūkį į LED. Iš tikrųjų, motociklas 20 metų, tai kaip mes visi matom, 20 metų motociklai jau dažniausiai turi kažkokius, tai sakykime, LED žibintus, LED posūkius savo standartinėje komplektacijoje. O Yamaha šitoje vietoje jinai net nesivargina, jie sukūrė tiek gerą motociklą, kad jiems tiesiog net nereikėjo tų visų dalykų. Ir jie sugebėjo tik 21 metais atnaujinti, išleisti naują modelį Yamaha MT-07 nuo 21 metų su naujų priekinių žibintų. Ir dar keliais atnaujimais. Iš principo variklis pakaba liko tas pats, irgi net nesuko savo galvos, nes jau buvo sukurtas, yra sukurtas labai puikiai subalansuotas geras motociklas. Nu, 180 kg ir tikrai jisai jaučiasi, kad jis yra lengvas, kai atsisėdi, jis tampa dar lengvesnis, kai pradedi važiuoti, jis dar tampa lengvesnis. Ir kol kas aš negalėčiau pasakyti nei vieno blogo žodžio apie šitą motociklą, nes jisai man labai labai patinka. Apart to, kad jis yra man šiek tiek per mažas. Vėlgi, jeigu važinėsime po miestą, visos jo šitos savybės puikiai atsiskleidžia. Jeigu išvažiuosime į užmiestį, tai faktiškai tai nėra tam pritaikytas motociklas. Tam jie sukūrė Yamaha MT-07 Tracer, tai yra toksai labiau sakykime, touring versija. Aišku, važinėti po užmiestį norėtųsi kažko šiek tiek galbūt galingesnio. Bet kiekvienam pagal savo pasirinkimą. Tai va, nu, apie patį motociklą, tai jeigu tu esi naujokas, jisai tau puikiai tinka, jeigu tu esi labai pažengęs, jisai tau puikiai tinka, nes tu atsisėdinkio ir tu gerai jauties, tu smagiai su juo važiuoji, tu mėgaujies važiavimu, ABS'as puikiai stabdo, nu, tiesiog, tai yra ne šiaip, tai yra visų išgirdęs motociklas. Aš labai daug girdžiu ten prašymų, padarykite NMT apžvalgas pas kitus ir taip toliau, tai va, aš darau tą apžvalgą ir aš iš tikrųjų net negalėčiau kažko tai išskirti, kažko tai pakritikuoti, nes tiesiog nėra čia ką kritikuoti. Tai yra labai geras, labai patikimas, labai gerai subalansuotas motociklas. Daug moterų renkasi, daug žemesnio ūgio žmonių renkasi šitą motociklą. Nežinau, net sakau, daugiau aš jums papasakosiu, kaip aš jaučiuosi, kai aš su juo važiuoju. Aš su juo šiek tiek pasivažinėjau ir tiesiog neturiu geresnio pasiūlymo street motociklų 600 kubų, jeigu esi ypatingai, jeigu esi naujokas. Jeigu esi pažengęs, tai tau esi patik, nes tu gali su juo, sakykime, labiau paišsidirbinėti ir
chuliganavo, bet tikrai labai, labai, labai geras pasirinkimas. Tai va, tai ką, šokam ant moto ir važiuojam, biškai papasakosiu jums daugiau, kaip aš jaučiuosi ant jo ir kaip jisai važiuoja. Tai va, susirinkau savo visą kameras, viską, atsisėdau ant moto, galiu dabar iš šitos perspektyvos jums parodyti. Nu, kaip ir matot, viskas labai paprasta, viskas labai aišku ir viskas labai, labai patogu. Prietaisų skydelis, raktelis tokioje vietoje, kur, nu, jeigu didesnis stikliukas, kartais nepatogu būna įkišti traktą, bet, nu, taip sugalvota. Taigi, turim kūrą, turim greitį, turim apsukas, turim odometrą, turim bėgių perjungimo indikatorių ir, ne indikatorių, atsiprašau, o bėgių, nu jo, bėgių rodymo indikatorių, teisingai. Tada tripas, tripas 2, kūro sąnaudas. Apie kūro sąnaudas nekalbėjau ir šiaip nekalbu apie kūro sąnaudas, nes motociklas nėra skirtas tam, kad matuoti, kiek jisai suvartoja kūro, čia yra emocija, čia yra kitokia patirtis, bet šitas motociklas vartoja apie 5 litrus 100 km, jeigu kam įdomu. Nu, čia po mano pasivažinėjimo toks buvo. Taigi, variklio temperatūra ir oro temperatūra. Užsiveda, apie garsą irgi savo video nešnekėsiu, galiu tik pakomentuoti, gal sakykim, kad man standartinis garsas, nu, toks paprastas, kaip dviračio su varikliu. Yra visokie S-Project, XL, Akrapovičiai, tai garsas iš tikrųjų labai geras, labai labai įspūdingas garsas šito motociklo yra. Kas dar, sankabo, stabdžiai, reguliuojami, pasidariau pagal save. Stikliukas akivaizdžiai dėl dizaino, daugiau visi čia jokios funkcijos neatlieka. Nu ką, žinau, važiuojam. Nu va, dabar galima daugiau pašnekėti, kaipgi važiuoja tas svajonių motociklas. Tai iš tikrųjų, nu, sakiau, aš jaučiuosi jam šiek tiek per aukštas, bet neskaitant to, kad mano ūgis 1,95, aš pakankamai patogiai čia sėdžiu ir galbūt tas per mažas, tai sakykim, išvaizdos klausimas, kaip aš ant jo atrodau. Nes važiuoti aukštam žmogui su juo jokių problemų nėra. Nu, man žiauriai patinka šitas motociklas, aš tiesiog visiems jį giriu, visiems pasakoju apie jį ir vis dar nerandu blogo žodžio. Kalbėti apie patikimumą, tai manau, kad net nėra prasmės, tai yra labai patikimas motociklas, tai yra labai senas, visiems gerai žinomas gamintojas, kuris nuo senų laikų gamina labai puikia technika, turėjau kažkada tai Yamaha Aerox ir man tai buvo vienas iš pirmų mano motorolerių ir tiesiog man Yamaha visada yra prioritetas, sakykim, renkantis motociklą. Tai vat, pakabai iš tikrųjų nežinau, mano ten svorį, ūgiui, aš skaityčiau, kad labai gerai subalansuota ir vat ir kažkokie nelygumai užvažiuoti ir lygiam keli, gražiam keli, tai, nu, tiesiog, vėlgi, neturiu prie ko prisikabinti. Važiuoja jisai labai smagiai. Nežinau, iš tikrųjų visi čia nori turbūt kažką tai daug išgirst, bet nu nėra čia ką daug pasako. Čia yra sėdi, važiuoja, čia yra nuostabus motociklas. Galbūt aš, sakykim, kiek keistai žiūriu į šito motociklo kainą antrinėje rinkoje, nes naujas motociklas kainuoja, jau naujo modelio, kainuoja apie 7700, o senas, nu ne senas, bet tiesiog naudotas 2, 3, 4, 5 metų modelis kainuot gali nuo
turbūt 5000. Nu, turbūt nuo 5000 ir yra modelis, konkretus modelis kainuoja 5900. Vėlgi, tai yra brangu, mano nuomonė, užnaudotą motociklą, 2 metų senumo, 3. Bet jeigu neskaičiuot, sakykim, pinigų ir to, kiek tu išleidai, ir skaičiuot savo pasitenkinimo kainą, tai jisai vertas kiekvieno centų. Tiesiog, tai yra, nu, nuostabiai subalansuotas, tai žiauriai geras motociklas. Kartoju tą patį per tą patį, bet aš daugiau neturiu ką pridurti iš tikrųjų. Net nežinau, man labai patinka, aš labai mėgstu ir aš visiems, jeigu manęs kas nors klausia, aš visiems labai rekomenduoju šitą motociklą įsigyti ir su juo pasivažinėti. Tikrai nenusivilsi, čia ne ZK750. Kur sunkus, niekam tikęs, nevaldomas japonų kūrinys, taip galėčiau apibūdinti Z750. Aišku, daug kilovatų, tai čia visiems reikia labai daug kilovatų, kad labai gerai jis ten išsibėgėtų ir taip toliau, kad jisai sveria neaišku kiek ir yra nevaldomas ir, nu, tiesiog mano tokia yra nuomonė. O čia važiuoji ir mėgaujas važiavim. Labai lengvas, labai mielas motociklas. O, duobytės kažkokie tai nelygumai ir tai jam nesukelia jokių problemų. Gal biškį grubiai numečiau, bet nebeužteko man jau bėgant. Ir yra tokių motociklų, žinau, porą, kelis motociklus, kur ten yra uždėtas sportinis išmetimas ir, ai, tarp kitką, čia 35 kW, čia yra uždėtas ribotuvas. Tai, va, netgi su 35 kW aš su juo mėgaujus tiesiog, nereikia man ir tų 55, ant vieno rato važiuoja, lengvas, taip kad čia yra, sakykim, pakeisti, išprogramuoti ir perprogramuoti, kainuoja apie 100 to 150 eurų, bent jau man tai pasakė, jie matėkui, ir nežinau, aš turbūt tikiu tai, ką jie sako, ir tada galima padaryti, atgal gražinti 505 kW. Kas liečia Yamahos pardavimus ir sakykim, įtaka mums, tai yra atstovas Yamateha. Aš esu susidūręs su jais ir daugiau reikalų turėti nenoriu. Tai yra bent jau iš mano patirties, sakykim, nekompetentinga atstovybė ir nekompetentingi darbuotojai, negaliu tai pasakyti, bet sakykim, nu, konkrečiu atveju man papuolė, kad aš susidūriau su tokia situacija, kad ko paklausi, to negausi, bendravimas vyksta atmestinai, telefonas keliamas ne visada, šiandien labai daug yra blogų atsiliepimų ir aš ne tik apie Yamaha tą patį esu girdėjęs, kad pas mus iš tikrųjų, ir aš pats esu dirbęs su motociklais, su jų pardavimais, tai aš galiu tik tai pasakyti, kad pas mus yra labai labai didelė problema su klientų aptarnavimu ir aš manau, kad čia ta problema kyla iš to, kad kai kurie žmonės pasijaučia labai ahujeni, nes jie turi kažkokį tai brandą, you name it, Honda, Suzuki, Kawasaki, Aprilia, Yamaha, nežinau, ko aš dar nepaminėjau, bet ar pasikartojau gal netyčia, bet mano nuomonė, nei vienas iš šitų gamintojų atstovų Lietuvoje nėra kompetentingas didinti pardavimus, siūlyti žmonėms gerą paslaugą
ir populiarinti būtent naujų motociklų pardavimus. Yra daug būdų, yra leasingai, yra draudimai, yra paketai, yra pasiūlymai, yra krūva metodų, tiesiog bendravimas su klientu kaip su žmogum, o ne su mintim, kad jeigu nori Yamahos, tai tu vis tiek ją nupirksi, nes daugiau niekas apart manęs jos parduoti negali. Nichuja, taip nevyksta. Gali nuvažiuoti į Lenkiją nusipirkti, gali nuvažiuoti į Vokietiją nusipirkti, gali ir nuolaidus paprašyti, gali suderinti viską telefonu. Ta prasme, yra labai labai daug būdų šiais laikais, tai yra 23 metai, kaip įsigyti motociklą ir išvengti, sakykime, kai su tavim bendrauja nemaloniai. Tai jeigu kažkas tai žiūri šituos video iš tų, kas vadovauja tam paradui, tai mėly mano motociklų pardavėjai, premium brandų atstovai, Yamaha, Suzuki, Honda, Aprilia, ta prasme, visi, ką išvarnau, jūs nueikit, paimkit pamokas pas Einorą iš BMW, nueikit, paimkit pamokas iš Triumfo, jūs pasižiūrėkit, kaip žmonės dirba, jūs pasižiūrėkit, kaip žmonės bendrauja su klientais, ir aš linkiu jums parduoti kuo daugiau motociklų. Taip kad aš suprantu, kad aparatas savaime užsisukęs ir jeigu žmogus nori Yamahos, jisai eina į Yamatechą ir ta prasme dylina su tuo, ką turi. Nes ne visiems yra noras ten kažkur ieškoti, kažką užsakinėti, bijo dėl garantijų, kad jų gali nebūt, kad jas gali būti nesuteiktos po to ir taip toliau. Bet tiesiog, jeigu dirbat su premium brandais, jeigu jūs juos atstovaujat, tai jūs juos atstovaukite tinkamai ir atitinkamai. Aš suprantu, kad žmonės atrasti nėra lengva, kad žmonės į kai kurios darbus žiūri atmestinai, bet tikrai yra būdų, kaip to žmonės sudomint, kaip to žmonės įtraukti į tą visą procesą. Ir tiesiog, man labai liūdna, kad kartais taip viskas pas mus, galiu lengvai pasakyti, apgailėtinai vyksta šituose dileriuose. Bet gal pasikeis situacija, gal aš išgirsiu priežastis, kodėl taip vyksta, gal su manim, pavyzdžiui, susisieks. Aišku, ne po antro mano video YouTube, bet tikrai manau, kad ateis laikas ir jis neužilgo ateis, kai mes juos lankysim ir bandysim pakalbinti. Jeigu su mumis nebendraus, tai mes tiesiog pafilmuosim, parodysiu ir papasakosiu, kaip tie dileriai atrodo detaliau ir su kokiam problemom susidūręs esu tiek aš, tiek mano draugų ar kolegų ratas. Tai va, o biškį nukrypau nuo temos apie patį motociklą, tai bet manau, kad viskas supratot. Motociklas yra geras, motociklas yra vertas dėmesio, vertas pinigų ir motociklas suteikia tikrai tik pačias geriausias emocijas. Kągi, ačiū, kad žiūrite, čia jau mano antras video, jau stengiuos kažkaip tai apsiprasti prie savo balso ir žiauriai man patinka filmavimas, tas visas procesas, tai labai laukiu sekančių video ir iš tikrųjų turiu daug didelį motociklų sąrašą, kuriuos jau galiu gauti ir komentuokit, galbūt kažką tai norit, kad apžvelgčiau, galbūt norit kažkokį tai motociklą duot man, sakykime, kad galėčiau padaryti apžvalgą. Tie motociklai, su kuriais aš nesu važinėjęs, mane domina ypatingai, nes tada aš, sakykime, galiu va tokį atsisėdu ir pasakoju, man nereikia ten prie jo, sakykime, pripras, dar kažką aš noriu būtent pertikti taip kaip iš tikrųjų yra, taip kaip aš jaučiuosi tik atsisėdęs ant to motociklo. Tai kągi, grįžau į miestą, šiandien tiek ir iki kitų video, ačiū, kad žiūrit, nepamirškit pasidalinti ir pasubscribinti mano kanalą. Kągi, iki pasimatymo kitose video.